Tai va, žinai, šiandien susipažinau su tokia panele, kuri už mane gerokai jaunesnė, bet jinai labai negraži. Ne tai, kad negraži, jinai tokia bjauroka, žinai, ta panelė, jinai tokia yra bjauroka. Tai šitą norėjau pasakyti, kad kadaise, kai buvo daugiau laisvės, tai aišku buvo taip, jog vyrukai gyveno savo, bet merginos ir moterys rasdavo vyrus. Ir jie būdavo labai gražūs jaunuoliai. Jūs negalvokit, kad tie rusai yra patrauklus moterims. Moteris ieško tik pačių švelniausių ir gražiausių, kol jos yra jaunos. Kai moteris yra jauna, ieško paties švelniausio ir geriausio. Bet jūs nesuprantat, kad mūsų visa tai yra kalėjimas. Ir tos moteris buvo kalinės, tai buvo kaliniai moters kūne. Ir taip atsitiko, kad tie gražūs jaunuoliai, kurie buvo labai gražūs, tapo pabaisomis. Jie tapo pabaisomis. Tai įsivaizduokit tokį vaiką už merginą žemesnį. Vaikas už merginą žemesnis. Gražutis, jaunutis, gerutis. Suprantate? Moteriškė su juos susidraugavo, jis nesipriešino. Praėjo 3 metai, jis jau pasikeitė. Praėjo 5 metai. Jos tas vaikutis užaugo ir tapo žiaurus marozas. Čia buvo pirmi santykiai su vaikinais. Tai buvo patys pirmieji santykiai su vaikinais. Ane? Toliau sekė, jau kai pradėjo dar labiau nykti gamta, dar blogesnės gyvenimo sąlygos, tai jau pasirodydavo nebe berniukai. Tie berniukai buvo labai tokie, jie buvo dėdai. Tie berniukai buvo dėdės. Gal ne marozai, bet jie buvo dėdės. Tie berniukai tapdavo dėdėm ir labai griežtais. Jie labai griežtai kontroliuodavo moterį. Tai yra kančia, tai yra kalėjimas. Suprantate, visa tai yra kalėjimas. Nes kai tu susirandi labai gražų partnerį, tas partneris virsta dėdė. Jis virsta tokiu dėdė, kad jis tave naikina visą gyvenimą. O tu turi su juo gyventi, tai yra santuoka. Tai nei moterims, nei vyrams nereikalingos santuokos. Ir jos, suprantat, kai nyko gamta, nebuvo galimybės išgyventi savarankiškai. Nebuvo paslaugų, nebuvo miestų pradėjo mažėti. Nebuvo paslaugų, žinai, kai nyko gamta, teko ieškotis antros pusės. Tai iš pradžių buvo tie berniukai, kurie veždavo tokiais griežtais dėdėm, tokiomis kaip toks Renatas, socialinės darbuotojas. Jie būdavo neaukšti, bet jie buvo labai tokie vyriški ir labai rusiški. Tie berniukai tapdavo vyriškais ir rusiškais. Jie buvo labai pikti, labai pikti. Tai jau kaip pradėjo dar labiau nykti pasaulis, dar mažiau gamtos, tada jau atsirado aukšti vaikinai. Irgi jaunučiai, gražučiai ten, tokie, žinai, flegmos. Moteris susirado tą gražų aukštą vaikiną, kaip mano Darius, kaimynas iš bendrabučio. Toks gražuolis, žinai. Ir tasai gražuolis jaunuolis po 10 metų jau marozas, supranti. Tasai gražuolis po 10 metų jau tapo marozas, supranti. Ir jisai jau skriaudė savo tą žmoną. Tai yra, jis skriaudė mane, nes aš gyvenu kalėjime, supranti. Jis skriaudė mane, aš gyvenu kalėjime. Ir paskui, kai dar labiau nyko gamta ir buvo dar mažiau partnerių ir negražių partnerių, tai moteris susirasdavo jau vyriškus asmenis. Ir jie virsdavo rusais. Kuo toliau į ateitį, tuo daugiau rusų. Tuo daugiau rusų vyrų, supranti. Kuo toliau į ateitį, tuo yra daugiau rusų. Ir va tie moterų pirmieji sutuoktiniai buvo tokie vyrukai, gražuoliukai, meilučiai, tokie berniukai, tokie leliukai, žinai. Jie virsdavo bjauriais dėdėm, žinai. Bet kai dar labiau sumažėjo gamta, jau moteris ieškodavo aukštų, būdavo tik tai aukšti, o tie aukšti gražuoliai jau tapdavo marozais. Tokie kaip jų tie berniukai, tik jie buvo labai aukšti ir jie buvo labai pavojingi. Ir paskui jau buvo vyrai. Tie vyrai tapdavo rusais. Tai kuo toliau į ateitį, tuo labiau pasaulis primena Rusino planetą. Suprantate? Kuo toliau į ateitį, tuo labiau primena Rusino planetą. O kai buvo daug gamtos, visi žmonės buvo labai švelnus, draugiški ir geri. Ir jie manęs nekankino. Tai čia liečia merginas. Merginas, kurios nebuvo gražios ir nebuvo patrauklios. Ir po jų jau gimė vaikinai. Ir tie vaikinai, kaip ir aš, kritikavo pasaulį ir pateko į valdžios nemalonę. Jie darė nusikaltimus viską, kad atkreiptų valdžios dėmesį. Ir kai tie vaikinai atkreipdavo valdžios dėmesį į save,
tada jų laukdavo teismas ir pasakydavo, arba tu ieškai partnerės ir kuri šeimą, arba mes tave uždarom į Rokiškį, į kalėjimą, į pensionatą ir tu iš ten neišeisi. Ir tekdavo per jėgą vesti moterį. Supranti, per jėgą vesti moterį, kuri būdavo iš pradžių, net nežinau, kai jinai būdavo, tokią birutę pažįstu ten, kuri lankosi adventistų bažnyčioj, gali būti, kad ta birutė buvo tokia moteris, kurią tekdavo vesti. Bet jinai taip mane išnervuoja, aš džiaugiuosi, kai jos nėra toj grupėje, žinai. Aš džiaugiuosi, kai tos birutės nėra grupėje, nes jinai tokia, blėt, klastinga, žinai. Ir va tos moterys rudakės, jos keisdavosi ir tapdavo bobom, žinai. Tos rudakės tapdavo bobom, atsiprašant. Jie buvo priversti per jėgą ieškoti žmonos. Visą planetą, visos planetos gyvenimo laikotarpį. Ir jau kai pradėjo nykti dar labiau gamta, tai vyrukai susirasdavo baltasias rusės, jaunasias rusės, kurios prigimdydavo vaikų ir tapdavo storom bobom. Suprantate, rudakės moteris yra geriau, nes jos nėra tokios baisios. O tos gražios jaunutės padavėjos, tos padavalkos, tos administratorės jaunos, jos yra labai kvailos. Jos nesugeba tavimi pasirūpinti. Ir jos labai greitai augina svorį ir gimdo vaikus. Supranti, tos jaunos rusės, jos yra labai pavojingos, nes iš jų jokios naudos. Supranti, iš jų jokios naudos iš tų jaunų rusių. Tos jaunos rusės. Tai va, tai mano pirmoji žmona buvo rudakė. Pirmoji mano žmona buvo rudų akių. Ir su ją gyventi buvo daug geriau nei su mėlynakė gražuolė. Tai va, ir va taip pat buvo su vaikinais ir moterim. Moteris susirasdavo marozus. Ne, moteris iš jaunuolių padarydavo marozus. Iš pradžių tie marozai buvo žemi. Bet kai dar labiau nyko gamta, buvo aukšti jaunuoliai, ir tada tikrais marozais. Tada jau būdavo vyrai, tada jau rusai, vaikinai susirasdavo rudakę panelę. Sakau, tie vaikinai atkreipdavo į save dėmesį. Jie labai stipriai atkreipdavo į save dėmesį. Ir valdžia, jie neturėjo nei mamos, nei tėvo. Ir jie turėjo labai daug kančių gyvenant su pikta žmona, kuri buvo rudų akių. Tikra žmona turėtų būti rudakė. Ir mes turėtumėm vertinti moteris rudom akim. Nes jos yra labai geros žmonos palyginus su mėlynakėm rusėm.